panašiai kaip ir kiekvieną sezoną, tik šį kartą toks gal šiek tiek išskirtinis jausmas, nes pirmą kartą žaisiu po tokios labai ilgos pertraukos Lietuvoje. Vis tiek namai, šeima, kažkoks kitoks jausmas. Svarstymų tikrai buvo ir aišku, ta situacija šiek tiek kitokia negu visą laiką. Klubas supranta, kad dar nesu pilnai pasiruošęs nuo pat pradžių žaisti. Ir esu labai dėkingas, kad padeda man atlikti visą reabilitaciją iki pat galo ir kaip pasakyti, neskubino galbūt per daug ir visą tą situaciją labai gerai supranta. Tai tų pamąstymų buvo, ką daryti, gan netrumpą laiką, bet atėjo toks momentas, kai pamačiau, tai geriausias variantas ir sutikau. Metai buvo tikrai labai sunkus ir tas nežaidimas kaip ir metus laiko ir žiūrėt, kitus žaidėjus žaidžiant ir galvot, kad čia turėčiau būti aš ir tikrai galėčiau daryti taip pat, kaip jie daro, ar net geriau. Buvau labai geroj formoj, tiek fiziniai, tiek psichologiniai ir tikrai buvau pasiruošęs dar vieniam geriem metam ir atsitiko, kaip atsitiko ir buvau iškritęs visus metus. Back to Kovalka, he has not been shy. Impactful. Kovalka! Sakyčiau, kad gal paskutinėje su stadijoje to sugrįžimo aikštelė fizionomiškai atrodo viskas kaip ir gerai. Kelis yra pilnai sugijęs, tiesiog reikia gal pripratinti prie tam tikro krūvio, kad galėčiau pilnu pajėgumu prisijungti prie komandos. Tikrai buvo malonus pokalbis, gan ilgas, kas iš tikrųjų yra keista. Kaip prieš sezoną su treneriais pakalbi 5, galbūt 10 minučių, šį kartą buvo tikrai gerokai ilgesnis tas pokalbis. Vis tiek treneris yra užsienietis ir galbūt kitokio charakterio šiek tiek, jis yra italas, ne lietuvis. Ir tas jaučiasi, tikrai jaučiasi. Ir per karjerą teko dirbti su ne vienu užsieniečiu treneriu, taip pat ir italu, ir kažkiek panašumų yra. Pažįstami kaip ir visi lietuviai. Galbūt su vienais esam daugiau susipažinę, su kitais mažiau, bet teko bendrauti su visais, su kai kuriais netgi žaidėm kartu komandoj. Ir tikrai nuo labai mažų dienų, kaip Matas Jogėla, esam tų pačių metų ir visose rinktinėse buvę. Ir tikrai esam gerai pažįstami, su Kristupu Žemaičiu buvom Žalgirio dubleriuose, su Regimantu Minetu irgi buvom dubleriuose, Vaidą Karniauską irgi pažįstu. Dabar galiu vardinti ir vardinti, visi yra kažkiek pažįstami ir žinomi. Ir aišku, Antonis irgi Graikijoje praleidom kartu metus ir tikrai turėjom neblogą sezoną kartu, tai jo, labai laukiu to ateinančio sezono. Tas sezonas šiek tiek kitoks laukia ir nepasakyčiau, kad yra to labai daug kažkokio psichologinio spaudimo, bet tiesiog kitoks jausmas, nes, sakau, vis tiek šeima visą laiką arti, visos giminės visi pažįstami ir to pačiu ir netgi, kaip kalbėjom prieš tai, kad kalba vien lietuvių, man kažkaip keista yra su visais klube bendrauti lietuviškai ir matyti viską aplinkui, toks šiltas jausmas, viskas atrodo aplinkui savo. For Charlotte also we'll see Arnoldas Kubica. And there he is. Tokia patirtis ne kiekvienam pasitaikant ir tikrai esu labai dėkingas už tą suteiktą patirtį, kad pavyko pabūti bent metus Amerikoje ir pamatyti tą visą virtuvę iš arčiau ir kaip atrodo aukščiausio lygio, kaip mano profesijos atstovai. Tikrai buvo labai įdomu viskas ir nežinau, aišku, norėtųsi kažkada grįžti, bet šiuo metu tiesiog galvoju, kaip išlikti sveikam ir pasirodyti, kaip geriausiai galiu pasirodyti. Tu geriausiai jautiesi ir viskas atrodo šviesiausiom, gražiausiom spalvom, kai tau gerai sekasi. Galbūt ten sąlygos nėra pačios geriausios gyvenimui ar kažkam, bet jeigu tau gerai sekasi, tu esi laimingas, tavo šeima yra laiminga ir susideda tas toks pilnas paveikslas. Tai labai didelė ir svarbi dalis buvo Vokietija, nes išvažiavau, galima sakyti, kaip vaikas 17-16 metų. Padėjo man ten susiformuoti ne tik kaip krepšininkui, bet ir kaip žmogui, kaip asmenybei. Vis tiek gyvenau vienas, reikėjo viską daryti pačiam, kalba kita, valstybė kita. Tai tikrai tas davė labai daug, bet kiekvienais metais kažką vis naujo pasiėmė iš kitos valstybės. Ir dar gaudausi plius taip, kad kiekvienais metais realiai keisdavau tas valstybės, tai smagu labai būdavo.
Visą laiką norisi sakyti titulai pergalės. Čia turbūt labiau iš klubo pusės, bet man kaip žaidėjo asmeniškai labiausiai norėtųsi tiesiog išlikti sveikam, žaisti visą sezoną ir padėti klubui kaip tik įmanoma. O kaip tas visas atrodys, kaip tas visas vyks, pamatysim jau toliau.